Cristo es mi esperanza. No hay mujer que me asusta. Está sentado a su derecha, reinando con Dios Padre. Sé que me estás esperando a recibirme en el cielo. Cristo Jesús, mano verde. Chiesa catedrale, jūs kaip ir ši arkikatedra esate išgyvenę patirčių, kurios labai gniuždė, išgyvenę gaisrų, po kurių atrodė, kad nepajėgsite pakilti. Ši šventovė ne kartą buvo praryta liepsnų, sugriauta. Ir vis dėlto visada atsirasdavo žmonių, kurie ryždavosi ją atstatyti iš naujo, kurie nepasiduodavo sunkumams, nenuleisdavo rankų. Yra labai graži alpiečių giesmė, kurios žodžiai skamba taip. Nell'arte di salire, mene kilti į viršų, ma nel non permanere caduto. Paslaptis yra ne ta, kad nenuslystume, bet ta, kad neliktumėme parkritę. Rincominciare di nuovo sempre. Kad vėl iš naujo visada pradėtumėme. E così salire anche la libertà della vostra patria. Ir jūsų tėvynės laisvė yra iškovota tų, kurie nesileido įveikiami baimės ir nesėkmių. Tavo, Monika, tėčio gyvenimas, būklė, mirtis, tavo, Jonai, lyga būtų galėję jūs sužlugdyti. Tačiau vis dėlto jūs esate čia, kad pasidalintumėte savo patirtimi, žvelgdami tikėjimo akimis, padėdami ir mums pamatyti, kad Dievas suteikia jums malonę ištverti, pakilti ir tęsti toliau gyvenimo kelionę. Aš klausiu, kaip jumise išsiliejo ši Dievo malonė? Ne iš oro, ne kažkaip magiškai. Niente, non c'è la bacchetta magica. Nėra jokios burtų lazdelės gyvenime. Questo è accaduto mediante persone. Atsitiko per žmones, su kuriais jūs suvedė jūsų gyvenimo kelias. Gente buona, per tuos gerus žmones, kurie stiprino jūsų savo tikėjimo viltimi. Visada yra žmonių gyvenime, kurie paduoda ranką, kad padėtų mums atsikelti. Monika, tavo močiutė ir mama, pranciškonų parapija, tau buvo tarsi šių dviejų upių santaka. Kaip Vilnelė įteka į Nerį, taip ir tu įsiliejai, leida įsivedama šios malonės rovės. Nes Viešpats mus išgano, padarydamas mus tautos dalimi. Viešpats išgelbėja mus, padarydamas mus dalimi tautos. Jis mus įtraukia į tautą. Ir mūsų tapatybė galiausiai yra būtent priklausimas tautai. Niekas negali pasakyti, aš išsigelbėsiu pats. Mes visi esame susieti.
Visi esame tinkle. Dievas panorėjo žengti į šią santykių dinamiką ir patraukė mus prie savęs bendruomenėje, suteikdamas mūsų gyvenimui visapusiškos tapatybės ir priklausimo jausmą. Ir tu, Jonai, matei, kaip ir kiti, ir tavo žmona, santokos dieną ištartas pažadas skatino nepasiduoti, kovoti, gyventi. Tad neleiskite, kad pasaulis jūs įtikintų, jog geriau yra eiti po vieną. Da soli non si arriva mai. Vieni eidami niekur neatvyksime. Potrai arrivare. Taip, galėsi kažkur e avere un successo nella vita. Galėsi pasiekti sėkmės gyvenime. Gražių kažkokių gyvenimų išgyvenimų. Ma senza amore, senza compagni, senza pertenenza a un popolo. Nepriklausydamas tautai. Senza quella esperienza tanto bella. Be tos patirties, kuri tokia graži. Rischiare insieme. Surizikuoti kartu. Ne, neišeina eiti vieniems. Nepasiduokite pagundai susitelkti į save pačius, žiūrėdami į savo pilvus. Negalite vien tik žiūrėti į savo pilvą. La tentazione di diventare egoisti o superficiali. Pagunda tapti savanaudžiais ar paviršutiniais žmonėmis yra skausmo, sunkumų, trumpalaikės sėkmės dalykas. Tai, kas įvyksta kitam, įvyksta ir man. Kartokime tai. Pasipriešinkime tam individualizmui, kuris atriboja mus nuo kitų, daro mus egocentriškus, pasipūtusius, besirūpinančius tik savo įvaizdžių ir savo gerovę. Rūpintis kaip tuo, kaip atrodai, įvaizdžių. Tai negerai, negražu. Negražus gyvenimas stovint priešais veidrodį. Kad prieš veidrodį gyvenimas nėra gražus. Invece è bella la vita. Tačiau gyvenimas yra gražus su kitais. Gyvenimas gražus su kitais. In famiglia, con šeimoje, amici, su draugais. Su šeima, su draugais. Con la lotta del mio popolo. Kovojant kartu su tauta. Su tautos kova. Così la vita è bella. Taip gyvenimas tampa gražus. Siamo cristiani. Esame krikščionys. Vogliamo puntare sulla santità. Ir norime siekti šventumo. Ir einame į šventumą. Ma puntate sulla santità a partire dell'incontro. Šventumo pradėdami nuo susitikimo ir bendrystės su kitais žmonėmis. Būkite dėmesingi jų vargams. La nostra vera identità. Mūsų tikroji tapatybė yra susijusi su priklausimu tautai. Non esistono identità di laboratorio. Laboratorinės. Nei distiliuotos tapatybės. Ne identità distillata. Distiliuotos tapatybės nėra tokios. Ne identità puro sangue. Grina kraujas tapatybės, tokios nebūna. Neegzistuoja. Esiste la identità del camminare insieme, del lottare insieme, eimo kartu, mylėjimo kartu. Identitetas kovoti kartu, kovojimo išvien. Esiste l'identità dell'appartenenza a una famiglia, a un popolo. Yra tapatybė priklausant tautai, priklausant šaliai. Šeimai ir tautai. Esiste l'identità che ti dà l'amore. Yra tapatybė, kuri suteikia tau meilę, švelnumą, rūpinimąsi kitais. Ir rūpintis kitų, kitais. Jėzus kviečia mus peržengti save. Arriskiare nel rizikuoti sutikti kitus veidas į veidą. Iš tiesų, tikėti Jėzų dažnai reiškia šuolį į tuštumą su aklų tikėjimu, o tai yra baisu, tai gąsdina. Kartais tikėjimas veda mus į diskusiją su savimi, kviečia išeiti iš savo susikurtų schemų, o tai gali mums sukelti kančią, atimti drąsą. Tačiau būkite drąsus, sekti Jėzumi, tai uždegantis nuotykis, kuris suteikia mūsų gyvenimui prasme, leidžia mums pasijusti bendruomenės
dalimi, o ta bendruomenė mus drąsina, lydi, mus įpareigoja tarnauti kitiems. Mielas jaunina, tikrai verta sekti Kristumi. Vale la pena. Verta. Non abbiamo paura. Nebijokime dalyvauti revoliucijoje, į kurią jis kviečia mus. Švelnumo revoliucijoje. Jei gyvenimas būtų teatro spektaklis arba video žaidimas, jis būtų apibrėžtas, apribotas laike, turėtų pradžią, turėtų pabaigą, kai nusileidžia uždanga arba kas nors laimi žaidimo partiją. Bet gyvenimo laikas matuojamas kitaip. Tai ne teatro laikas ar video žaidimo laikas. Gyvenimo tempai, gyvenimo laikas suderintas su Dievo širdies ritmu. Kartais yra paskubama, kartais vėluojama, kartais išbandomi, išmėginami keliai, vyksta pokyčiai, atrodo, neryštingumas kyla iš baimės, kad tuoj nusileis uždanga, ar kad chronometras mus išmes iš žaidimo, neleis pakilti aukštesnio lygį. Tačiau gyvenimas tai nuolatinis ėjimas. Gyvenimas nuolat ėjimas, jis nestovi. Gyvenimas visada ėjimas. Ieškant krypties, teisingos krypties, nebijant sugrįžti atgal, jeigu suklydau. Labai pavojingiausia yra supainioti keliavimą, ėjimą su labirintu. Su tuo tuščiu ėjimu ratais, aplinkui save, nepatenkant į kelią, kuris veda pirmin. Prašau, nesileiskite įviliojami į labirintą, iš kurio sunku išeiti, bet būkite jaunimas einantis į priekį. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus.